žmogui jūs matyti, kaip gausiai susirinkusi šiandien į mūsų naujų čiurlioniukų iš Ukrainos padėkos vakarą Lietuvai ir mokyklai. Ir aš noriu jums pristatyti mūsų svečius. Tai Kyvo valstybinės choreografijos mokyklos atstovė Olga ir mūsų nacionalinės operos ir baleto teatro Primo Balerina Olesia Šeitanova. We are grateful Lithuanian peoples in the Think a Lot School Direction Iligus Olesia Šeitanova. These feelings for our support, care, attention to our children. This feeling really encourages us to go to our victory. Щиро вдячна від всього керівництва нашої школи за таку підтримку для наших дітей. Це нас надихає йти якомога швидше до нашої перемоги. Слава Україні! Visiems šiandien visas labai dėkingi už pagalbą visiems Lietuvos žmonėms šiuo nepaprastu sunkiu mūsų šaliai metu. Dėkojom už suteikti galimybę ukrainiečių vaikams teisti mokslus, būti scenoje čia, pasirodyti sceną ir ačiū Jums labai. Dėkuojam, slavą Ukrainą. Дякуємо зараз наших дітей, які знаходяться за гостинцями, щоб вони не переживали. Бажаю їм успіху і щоб сьогодні вони показали те, чим вони більше всього на світі люблять займатися. Це дарувати вам танець та свою любов до нього. Тож підтримую їх під ваші овації. Oh,
norėjau padėkoti Lietuvai ir mokyklai iš visą pagalbą ir palaikymą. Labai ačiū. Склада сбора.